конкурс петия. Кек, огромна скрипа на вече сира жена мъсля твоя. Маничел кът не лабели. Галбут шек тек дългел вирини. Дел ко е дел то, кът ес вирнятес, ир кът сумеяля раше апе вирини. Bet rašė ne lietuviškai, rašė jidiš kalba. Rusų kalbos, bet iš jidiš kalbos įvertė Cvi Smoliakovas. Kiek žinau, rusų kalba kol kas gero vertimo ir nėra, nors jis lyg ir rengiamas. Iki kaulų smegenų vilnietis Abraomas Karpinovičius gimė 1918 metais. Teatro direktoriaus šeimoje. Dėl to jo visa vaikystė, jaunystė prabėgo teatro užkulisiuose, tarp aktorių. Ir tai buvo geriausiai pažįstama jo gyvenimo sfera. Dėl to, kaip pasakoja daktaras Mordechajus Juškovskis, kuris su juo bendravo iki mirties, jisai įprato į gyvenimą žiūrėti šiek tiek per atstumą. Tarsi žiūrėtų eilinį spektaklį, tarsi visi vaidintų. Kaip neprisiminsi Šekspyro pasakymo, kad visas pasaulis yra scena, all the world is a stage. Ir tai apsaugodavo galbūt nuo per didelio emocinio įsitraukimo, leisdavo šiek tiek reflektuoti, mąstyti tai, ką jisai mato ir patiria. Žinodamas Vilnių ir kaip vėliau pamatom labai jį pamilęs, jisai įdomu, kad 1937 metais išvažiavo Berbidžaną. Trumpam įvadė Tito Albos išleistos knygos, sakoma, kad jis atsirado karo metu Tarybų sąjungos rytuose. Bet kaip sako Vilnius Virtual Jewish Library, tai štai 37 metais išvyko į Berbidžaną ir Vilnių grįžo 44 metais. Po 2 metų jis keliavo per Europą, nelegaliai bandė patekti į Palestiną, 47 metais jį už tai pagavo Britų apsaugos tarnybą ir 2 metam internavo Kipro saloje. Na, 49 jis jau atsirado Izraelyje, ir pasišventė jidiš kultūrai. Jisai rašė į jidiš kalbą leidžiamą The Golden Kite ir Let's Tenayas. Ir kas irgi man įdomu, kad taip mylėdamas Vilnių, jisai apie Vilnių rašė nebūdamas Vilnių. Galbūt jis buvo dar netribrendęs kaip rašytojas, bet jisai pradėjo rašyti ir leisti knygas jau būdamas Izraelyje. Bet prisimindamas iki smulkių detalių viską. Ir taip jo apsakymo rinkiniai, kaip Werner Gassen pasirodė 1981 metais, Werner Mein Werner 1993 metais ir Gewinn Amo Werner buvo Vilnius 1997 metais. Mordechajus Juškovskis minėdavo, kad jis parašė apie 10 knygų. Čia matyti enciklopedijoje suminėti 3 stambiausiai jo rinkiniai. Ir kai jo klausdavo, kodėl jisai nerašo apie savo tuometinės realijas, apie gyvenimą Izraelyje, jis sakė, kad jis negali atsitraukti visiškai nuo savo šaknų. Ir jisai tapęs gavęs gan aukštą postą kultūriniam Izraelio gyvenime, tapęs Izraelio filharmonijos administratorių. Jisai ir bendraudamas su pasaulinio garso muzikantai žvaigždėm, jisai visada grįždavo į savo namus Tel Avivą, kažkelintam aukštą, atsisėsdavo po ilgos darbo dienos naktį balkoną ir taip jisai sakė, susijungdavo su tom Vilniaus vėlėm, kurios amžiams pakilo į dangų. Tiesa, jam kas nors priekaištavo, sakė, na, kodėl tu neparašytum apie ką nors, kas vyksta šiandien, ir jisai pabandė ir parašė vieną apsakymą apie du Vilniaus vagis.
kurie susitinka jau senatvėje Izraelyje. Jis sako, kaip gyveni vienas kitam. Jis sako, o žinai, su seneliais, su sanukais, su šeima, gerai leidžiu laiką, poilsiauju, visko užtenka. O kas sako, negrįžti prie senų reikalų, neįdomu tau? Ne, visiškai man čia įdomu. O apie mane sako, tu dar išgirsis. ir jisai kasėsi po centrinio banko pastatų Izraelio, ilgų tunelių, prasikasa, pralenda pro grindis ir geras meistras atidaro seifą ir žiūri, kad jisai tuščias. Jis sako, o Dieve mano, kaip čia yra, kad mano valstybė tokia biedna, visiškai neturi pinigų ir išsitraukia ten porą šimtų šekelių, padeda į tą seifą, uždaro ir grįžta tunelį atgal. Tai tiek jisai tą galėjo parašyti apie vėlesnius laikus, ne prieš karą Vilnius. Nenorėdamas užimti daug laiko ir nesikartodamas per daug, tiesa, noriu referuoti į mūsų puslapį bibliotekos, Vilniaus žydų viešosios bibliotekos YouTube profilyje padėtus Mordechajaus Juškovskio paskaitų įrašus, kuris tai pasakoja gyviau, plačiau, su daugiau detalių, nes jie buvo pažįstami ir draugavo su Karpimavičiumi iki pat 2004 metų, kada Karpimavičius mirė. Suckeveris, Abraomas Suckeveris, kitas žymus vilnietis poetas, gal kai kurių laikomas geriausių jidiš kalbą rašiusių poetų, sakė, kad niekas taip gerai nerašė apie Vilnių, kaip Karpinovičius, na, išskyrus Chaimą Grabę, kuris taip pat mūsų įrašė apie Vilnių. Taip pat noriu tik trumpam įvadui tada parodyti filmuką, kurį irgi rekomenduoju, kur galima pamatyti dar gyvą Karpinovičių, tai kad užmegstumėm ryšį su jo pačiu, sakykime, pakilusiu į žvaigždes, su visam. Siūlau tiesiog keletą sekundžių pažiūrėti jį ir tada pradėti mūsų skaitymą. Wie lang bin ich allein nach ihm gewesen? Ich
Mit wieler Klau kommt ein jüdischer Schreiber oder der Staat oder die Schiebe oder Tatensahein. Aber ein jüdischer Schreiber soll kommen von einem Theater hin, das sind sehr ersuchtene Erscheinungen. Und ich, aber denke, an ihr Gott, komm von einer jüdischen Theaterin. Meine Tante ist gewählt, aber die Wurst von einem Theater in Wien. Das Theater, die ist ein Volkstheater. Šitoje vietoje turbūt tinka sustoti ir tikėtis, kad jūs pažiūrėsite toliau, o tuo pačiu labai tinka pridėti, kad šitie skaitimai yra preliudija prieš parodant spektaklį, kurį rengė Vilniaus žydų teatras Kartanovičiaus apsakymų motyvais. Ir dabar mes paklausysime skaitimų, kurie yra parengiamoji to spektaklio dalis, o premjera nusimato dar šiais metais, gruodžio 28. Tikimės, kad jums bus tikrai įdomu ir laukiam gausios publikos. Ačiū. Dvyliktajame Vokiečių gatvės name, kurio vartai vedė į platų sinagogų kiemą, būstą nuomojo žydas. Tačiau niekas nežinojo, kuo jis verčiasi ir iš ko gyvena. Net Vincentis, sargas, kuriam visas namas buvo tarsi atversta kortų kaladė, nežinojo, kaip aiškiai raportuoti cokui, muriko savininkui, kuogi kvepia anas žydas, koks jo darbas. Cochas iš anksto turėjo žinoti, kaipgi bus su nuomos mokesčiu. Iš Vincenčio raporto jis sužinojo, kas įstengia reguliariai mokėti, o kas gali užsikirsti. Kiekvieno nuomininko išgalės Vincentis sargas matavo pagal tai, kiek kartų anas ateidavo naktį namo ir sumokėdavo 10 grašių už vartų atidarymą. Jeigu iš ko nors ilgesnį laiką neturėdavo įplaukų, tai buvo ženklas, kad ano reikalai nekokie, nes yra priverstas taupyti, kur tik įmanoma. Po to cochas atvykdavo arkliuku, pakinkytų poliu iš Cinzelio cirko, pasišnekėti su nuomininku apie būto nuomos mokestį. Patarti jam, kad galbūt būtų geriau, jei tas pasieškotų kito, pigesnio būsto. Šitas žydas nuomos mokestį mokėdavo iš anksto, ne dienos nevėluodamas. Ir kiek cochas besiteiraudavo sargo, kur pasimas pinigų, gojus negalėdavo atsakyti. Gyveno žydas palėpėje vienas, be šeimos. Jis daugiau sėdėdavo namie, negu pasirodėdavo sinagogų kieme. Vincentis kartą užėjo pas jį atseit pažiūrėti, ar nutekamasis vamzdis kartais netitrūkęs nuo sienos ir aptiko jį sėdinti prie stalo, ant kurio buvo primėtyta balto popieriaus lapelių, sukarpytų lyg vyno butelių etiketės ir įvairių spalvų kreidos gabalėlių. Tad Vincentis pranešė savininkui, jog žydas uždarbiauja spieždamas etiketas actininkui Borovskiui arba limonadininkui Bergeriui. Tačiau cochui niekaip netilpo galvoje, kad etiketas galima pagaminti rankomis, o ne užsakyti spaustuvėje. Ir priejo jis išvada. Nors Vilnius nestokojo pamišėlių, bet gali jis būti dar vienas, kuris nori konkuruoti su spaustuvėje. Tiek to. Svarbu, kad nekaukia ir laiku moka užduoti. Vilnius iš tikrųjų nestokojo pamišėlių. Visas sinagogų kiemas knipždėte knipždėjo keistuoti. Jūtkė merga tiek žiemą, tiek vasarą vaikydavosi visas mergaitės ir moteris, kurios pereidavo kiemą. Patėpikai šnipždėdavo,
jog jis joks beprotis. O įrodymas, senas moteris jis praleisdavo. Buvo tenai ir Gedalkė kantorius, kuris šaukdavo, jog jo neprileidžia prie sakyklos miesto sinagogoje tik dėl to, jog jis neturi lakuotų batų. Pamišėlė Rochelė norėjo tapti rūmų dama ir dėvėjo krinoliną, kurį žydų teatras jai padovanojo. Isersonas ant laidotuvių maldyklos laiptelių pamokslaudavo, kad paleistų pamišėlių namus, nes ten uždaryti kaip tik sveiko proto žmonės. Šeindelės arbatinėje pagonų maldos namų langais buvo pamišėlių klubas. Viena tik Šeindelė galėjo juos suturėti, bet anas žydės nelankydavo Šeindelės arbatinės ir neturėjo jokių reikalų su visa šita vaišų šeiminėlė. Tik į vieną dietą sinagogų kieme jis kartą buvo užėjęs. Haikelis Lunskis, bibliotekininkas, pamatė duryse vyrą, kuris su glumusiu žvilgsniu klaidžiojo po knygų lentynas. Jis priejo prie jo ir pasiūlė kėdę prie bendro skaitytojų stalo. Paskui, kai pamatė, kad vyras sėdi ir nuteistas prie stalo kampo jau gerą valandą ir skaičiuoja savo pirštus, jis priejo prie jo ir tyliai paklausė, gal galėčiau jums padėti? Vyras pakėlė į bibliotekininką porą juodų užgesusių akių, kurios gerai tiko jo išdžiūvusiam sulysusiam veidui ir pagaliau suburbėjo. Norėčiau sužinoti. Haikelis jį padrasino. Prašom, sakyt, ką norit sužinoti, nesigėdykit, klauskite. Čia žydas padrasė ir tyliai paklausė. Norėčiau sužinoti apie žydiškus pinigus. Apie žydiškus pinigus? Prašom, ką norėtumėt sužinoti? Na juk, kadaise turėjome valstybę. Eretz Izraelį. Kokie pinigai ten buvo? Haikelis Lunskis. Į žydo klausimą reagavo taip paprastai, tarytum anas būtų paklausęs kiek laiko. Jis nuvedė lankytoją į kitą kampą ir pasakė, jog norint sužinoti apie žydiškus pinigus, vertėtų pažvelgti į daugelį knygų. Bet jei jis jau atėjęs į biblioteką, tai kai ką ir čia sužinosęs. Toroje, skirsnėje apie Saros gyvenimą parašyta, jog protėvis Abraomas užmokėjęs 400 šekelių už olą Hebrone, kad galėtų ten palaidoti savo žmoną Sarą. Kai žydai kovėsi su romėnais, jie gydė monetas, kurių pavadinimas taip pat buvo šekelis. Šekelis. Pertraukė žydas Haikelio paskaitą. Šekelis. Išties gražus pavadinimas, kaip jūs manote? Žodis po žodžio Haikelis ėmė suprasti, kas privertė žmogų imtis žydiškų pinigų. Jis netrukus įsitikino, kad žydų galvoje trūksta vieno palikio, bet anas savo paikėjimus dėstė taip rimtai ir aistringai, jog Haikelis kelias minutės nustojo šypsoti. Žydas pasakojo, jog gyvenas vienas. Sesuo siunčianti jam iš Johannesburgo pragyvenimui. Jis manas, jog kada nors tikriausiai atsirasinti žydų valstybė. Visos nelaimės būtent tai rodančios. Tad jis nusprendė pagaminti pinigų šiai valstybei, nes valstybė be pinigų gyvenėkai. Jis jau seniai apie tai galvojęs, bet nežinojęs nuo ko pradėti, net nežinojo, kaip pavadinti pinigus. Dabar jis jau žinas. Pinigo pavadinimas – šekelis. Jis užrašysas ant kiekvieno banknoto žydiškas pinigas ir pats pasirašysas kaip valstybės prezidentas. Viskas būsė surašyta jidiška kalba, nors ten, atgimsančioje valstybėje, kalbėsi hebrajiškai, bet jidiš vis dėlto geriau. Nes suprantamas kiekvienas žodis. Jis netrukus pradėsės viską pirkti žydiškais pinigais, o kartą per mėnesį išpirksės žydišką valiutą Lenkijos zlotais. Šitai jis pripratinsės Vilniaus žydus prie savų pinigų. Tai būsės pirmasis žingsnis į savąją valstybę. Prakalbus apie būsimąją žydų valstybę, Haikelis Lunskis pastebėjo, kad užgesusios žydo akys sužibo ir pradėjo degti tykia ugnimi, kurią įpučia nečio nykštis vėjelis. Žvelgiantis vaiko svajonė. Šitaip žydas įvedė Vilniuje žydiškus pinigus. Tai jam nelengvai sekėsi. Iš pradžių atmesdavo atgal jo valiutą. Net pupų pardavėjos, moteris, kurios vaikščiojo po miestą su dideliais puodais pilnais pupų ir jas parduodavo melodingai siūlydamos. Kam šitos pupos atgaiva karaliui siūlyti negėda? Net ir jos nieko degų pupų nenorėjo parduoti už žydiškus pinigus. Nepadėjo nežydo patikinimas, jog garantuojas už kiekvieną grašį, jog po mėnesio išpirksas žydišką kapitalą lenkiškais pinigais.
Pupininkė Sara Merer, seniausia iš šio cecho, paklausė, kam iš vis jam reikia tokio gešėfto? Juk jis galys iškart mokėti tikrais pinigais ir tiek. Į tai žydas atsakė, o žydiškas pinigas, ne pinigas? Sara Merer susižvalgė su kitomis moterimis ir pribėrė žydui į puodelį pupų, pritvinkusių, pukinių, tirpstančių burnoje. Gautą šekerį jį ištyrė iš visų pusių ir nukišo į vidinę kišenę. Moterys ją guodė. Netekai puodelio pupų, tegu trenktasis mėgaujasi. Pamažu, visa aplinka nuo žydų gatvės iki pat Malkų turgaus pylimo gatvė priprato prie žydiškos valiutos. Šekelio kursas buvo 10 grašių. Kepėjas Prabė, dešininkas Taleikinskis, vaistininkas Frumkinas, taip pat prekybežininkės, kurios pardavinėdavo po pusę silkės ir varškę šaukštais, visi pradėjo imti žydiškus pinigus. Po to, kai žydas kas mėnesį ateidavo išpirkti savos gamybos banknoto rezervą valstybiniais zlotais. Be to, žydas kiekvieną trečiadienį pradėjo eiti tarnybą sinagogų kieme tarp maldų Michne ir Marif. Jis stovėdavo ant draugijos Tiferet Bachurim laiptelių ir keisdavo savo valiutą mažesnių kursų. Už 8 grašius. Viskas buvo tik dėl to, kad žydiškų pinigų cirkuliavimas plėstusi. Visas pereinamasis kiemas, kur buvo prekiaujama senais daiktais, taip pat prekiautojas Gira Jošė ir Įtskė Greikienis iš Lindynės pripažino šekelį tikra valiuta. Todėl žydas visada buvo apsuptas pirkėjų. Tiems, kurie galėjo sauliaisti pirkti tik tai sūrimą, druskingą silkių statinių vandenį ir 2 grašiai buvo. Šiandienės arbatinėje šekelis buvo labai gerbiamas. Kaip pridėjo valstybės prezidentui, tas žydas pakišdavo kokią išmaldą elgetai savos gamybos pinigais. O šiandienė už tai duodavo arbatos ir auginto pieno. Ji net kartą yra pasakiusi Isersonui, vyriausiam pamišėliui, jog šekeliai jai patikimesni nei Bunimovičiaus bankas. Žydas niekam neliko skolingas. Tiksliai kaip laikotis, jis kas mėnesį pereidavo miestą ir išpirkdavo savo žydiškus pinigus. Net Afremke anarchistas, vyriausiasis devėtų drabužių prekininkas pereinamajame kieme, kuris į dievą netikėjo, pasitikėjo kaip tik žydo pinigais ir pardavė jam porą kelnių už šekelius. Žydas vaikščiojo naujomis kelnėmis po sinagogų kiemą. Su aplanku, kaip koks bankininkas ir aprūpindavo visus žydiškais pinigais. Gedalki kantorius sukalbėjo jam kaip prezidentui tinkamą palaiminimo maldą. Ir žydai ėmė rimtai aiksėti, kad jau pats laikas gyventi kaip žmonėms. O ką, lenkams priklauso valstybė? Sakykim, anas išties trenktas, vaidina prezidentas su žydiškais pinigais, bet pats reikalas, kurį sumanė, vis dėlto šimto vertas. Padarioji Vilniaus dalis dar ilgai būtų žaidusi žydos svajonė apie žydiškus pinigus, bet ištiko nelaimė. Ir visas reikalas subirėjo. Pradėjo padirbinėti žydiškus pinigus. Užėjo jis į Prabės kepyklą atsiskaityti, o Prabė jam pateikė pluoštą visai ne jo banknotų. Žydas būtų netekęs sąmonės, jeigu pas nors nebūtų apliejęs jos spirtinę vandens. Atsipeikykite, jis ėmė šaukti. Tai ne mano šekeris. Mano valiuta padirbinėjo. Taip iš ties ir buvo. Žydas ant savo šekelio buvo nupiešęs keletą prijaukintų liūtų berniokiškais veidais, kurie savo plonomis it kėdės kojytės letenėlėmis iš abiejų pusių laikė baltai mėlyną vėliavą. Ant padirbtųjų šekelių buvo nutepliuoti 2 nutriušę žvėrys be karčių, daugiau panašus į kates ant šiukšlyno. Į žydo parašų taip pat teliko kažkoks kreivūzas, dingo išgražintos išdailintos raidės, taip tinkamos prezidentui. Ir su klastotų šekelių popierius buvo labai prastos. Netrukus jis ir šiandienės arbatinėje aptiko su klastotų šekeliu. Taip pat pas Įtskė Greikienį. Prabė pirmasis sukėlė skandalą, reikalavo pinigų. Paskui ir kiti. Iš žydo priekaištus, kodėl jie nežiūrėjo, ką jiems duodat, jie atsakė, mes manėm, kad išleidot naują banknoto emisiją. Ypač gaila buvo prekydėžininkės Zlatinkės, žydų gatvės kampe. Su 7 padirbtais šekeliais išmirkino iš jos visą silkių atsargą, o dar ir kitų gėrybių. Prieš kokią savaitę žydas buvo sinagogų kiemo didvyris, o dabar visi jį užpuolė su skundais. Kur tai matyta, jis su savo žydiškais pinigais, jų ėmimo ir keitimo, pusė Vilniaus išprato išvedė ir velniai žino dėl ko. Vienu siučiu dingo šventė.
Žmonės ginčijosi, tyčiojosi vienas iš kito. Kažkoks nepilnaprotis vedžiojo visus už nosies. Garsas pasiekė net raudonbarzdį policininką, kuris patruliuodavo žydų rajone ir valgė čiolmutą Belfkės restorane. Jis pažinojo kiekvieną vardu ir reikalas jam nepatiko. Kaipgi atsirado žydiški pinigai Lenkijoje? Ką čia žydai bus sumanę? Avremkė anarchistas jį vos suturėjo, pakišęs dovaną jo žmonai. Avremkė taip pat griežtų žodžių sudraudė žydą, kad liautųsi platinės žydiškus pinigus ir uždarytų savo banką. Šitai baigėsi žydo prezidentavimas. Vargais negalais jis išlindo iš skolų ir suklastotus šekelius, liko be grašio. Kiek sesuo besiuntė buvo per mažo visoms reikiančioms burnoms užkimšti. Jeigu šeindėlė iš arbatinės nebūtų jau šiek tiek maitinusi, jis būtų kritęs gatvėje. Žydas tik drebėjo, kad cohas, namo savininkas, nelieptų jam neštintis, nes buvo atsilikęs su buto nuomos mokesčiu. Tad sėdėjo jis prie tuščių stalo savo palėpėje ir laukė. Kol ateis sargas Vincentis, lieps išeiti į kiemą, nes savininkas norės jam pasakyti keletą žodžių. Tos akimirkos jis ir sulaukė. Vieną rytą Šabuot švenčių išvakarėse atvyko cohas savo vežimaičiu ir liepė Vincenčiui pašaukti žydą trumpai pasikalbėti. Savininkas su nuomininku, buvusiu žydų valstybės prezidentu, kuris savo valdas pats finansuodavo ir dėl to liko vienmarškinis, stovėjo prie 12 Vokiečių gatvės namo vartų. Cohas paklausė, kaip reikalai su buto nuoma. Žydas ėmė mykčioti, atsiprašinėti ir cohas viską išklausė. Žydo žodžiai nuslydo nuo jo kaip nuo žasies vandu. Pabaigoje žydas užkimusių balsų išmurmėjo. Patikėkite, atsakė. Pinigų aš nepragėriau. Kažkas mane apgavo. Suklastojo mano žydiškus pinigus. Kai susikurs žydų valstybė, ji tos skriaudos nepamirš. Cohas įsistebeilė į savo nuomininką. Taip, lyg matytų jį pirmą sykį, kai susikursinti žydų valstybę. O gal? Ir cokas, kuris imtų nuomos mokestį net iš žvirblių ant stogo, staigamas išipsojo ir pasakė. Eikite ir atneškite man tuos savo šekelius, kiek tik jų turite. Aš juos paimsiu, kai būtų nuomą. Kol sesuo jums atsiūs. Žydas atnešė cohui ryšulį valiutos, o sargas savo akim nepatikėjo, kai pamatė, kaip savininkas įsideda spalvotus popierėlius į kišenes. Įsėda į savo vežimaitį, žvaliu vio, ima ginti neužaugą ponį ir pasileidžia per visą Vokiečių gatvę. Cohas skrido Vilniaus gatvėmis į tolimą, tolimą stotį, kur žydiški pinigai bus ištobulinti. Bet jis tos stoties nepasiekė. Jo namą vokiečiai nušlavė nuo žemės paviršiaus draugė su visu sinagogų kiemu. O jis pats ir žydiškų pinigų išradėjęs draugė su visais kaimynais žydais nuėjo į panerius. Vien šekelis išgyveno. Priejo krantą toli, toli nuo Vilniaus žydų valstybėje, apie kurią žydiškų pinigų kūrėjas nuoširdžiai svajojo. Vilniaus žuvų turgus buvo pilnas. Siaurame take tarp geldų sukinėjosi moteris iš visų apylinkių. Paplavų ir Braslavo moteris, tai yra Paplavų ir Ruško moteris, sužinojusios, kad atvežė pigių stintų iš Braslavo ežerų, čiupo prekę. Žuvų pardavėjų pirštai degė, vyko karšta prekyba, čia nereikėjo žiūrinėti, kiek kiekvienos žuvytės žiaunų raudonumo šviežumo ženklo. Privedė pirkėjų krepšį smulkmės ir prašė pasitraukti. Ir tokia diena tautosakininkas Rubinšteinas leidėsi į žuvų turgų ieškoti tautosakos. Ieškoti tautosakos į Lietuvos Jeruzalę jis atsidangino iš miestelio net už Balstogės. Žydų mokslinėme institute jam patarė, jeigu norys rasti tikrą liaudijos kalbą, tegul pasisukinėja Vilniaus žuvų turguje. Nors Rubinšteinas viena koja šlubavo, bet dėl priežodžių buvo pasiryžęs nušleipoti į miestą galą. Tad ir
įsikalė į galvą, kad reikia kuo skubiau išgelbėti visus Vilniaus šnektos sargumus, nes neduokdėje, jeigu dings, tai būsės didelis kultūros nuostolis. Dėl savo meilės tautosakai jis ir liko viengungis. Kiek jam piršo nuotakų, net ir gerųjų, jis vis atsisakydavo. Institute norėjo jam pripiršti aspirantę Zelda, senmergę, žydų valgių, pradedant net 12 amžiaus specialistą. Bet Rubinšteinas savo lakė vaizduotę matė, kaip institutą aspirantė Zelda žirkčioja į gantras savo ilgomis liesomis kojomis, o išlupčioja paskui ją. Šis vaizdas jam iškart nepatiko. Vilnius juos išjuokė. Dabar jis stovėjo žbūt turguje ir dykojo tautosakos. Prieiti arčiau keltų jam neužteko drąsos, gali jį ko gero sugėdinti. Bet to dėl mūsų vietu ir jis galės visai gražiai išsitiesti. Tad stovėjo jis prie gantų eilės galendo ir žavėjus. Žuvų pardavėjo ruška buvo paleidusi liežuvį. Rubinšteinas iš tolo girdėjo vieną žodį iš dešimties, bet net nuo to, ką jis girdėjo, jam varvėjo senį. Ruška konevykė moterį ir jau buvo pasiryžusi aptalžyti ją karpio uodegą. Žmonių prie geldų rėdėjo, žuvų pardavėjas pradėjo nusirešinėti prie juostas, dar kiek ir turgus ištuštės. Pirmoji jį pastebėjo žuvų pardavėja Hana Merka. Ji pamatė jauną vyriškį, besisukiojantį vienoje vietoje be pintinės rankoje. Kad atėjo čia ne žuvų pirkti, tai aišku kaip diena. Nėra abejonės. Jis siūstas čia veterinarinės inspekcijos. Nes kągi kita čia galėtų reikšti tas malimas įsivienoj vietoj su pieštuku rankoje. Tik svarstyklės stebėti. Hana Merka labiau už kitą žuvų pardavėjas kaip tyčia buvo linkusi apsverti pirkėjus. Per jo kipūrą mirusio atminimo maldą įsko šamosas Joelis jai prikaišėdavo. Hana Merka, tu verčiau mažiau vert, bet teisingiau svert. Bet Hana Merka nebuvo apsiglausėlė. Ji ėmė žiūrinti į Rubinšteino akis savo auksiniu priekiniu dantimi. Ponuli, aš jums duosiu gražų kilogramą linų gyvūnų. Jūs juos vos namo parvinsit. Rubinšteinas sumišo ir nežinojo, ką atsakyti. Jis stovėjo ir žiūrėjo į Haną Merką kaip žioplys. O jie stovėjo apsigaubus ir žmonės karadas užtrauktais kutais. Jos klasteliai liepsnojo nuo geros prekybos, akiais, tokios linksmos jam kėlė nerimą. Rubinšteinas vis tylėjo. Ponulio, jį pridėsiu dar porą ausorių, neatstojo Hana Merka. Jūsų žmona nežinos, kaip jį vis ir džiaugtis. Pagaliau tautosakininkas atsipeikė ir murmtelėjo. Aš neieškau žuvų. Kuo turiu, to turiu. O ko jūs ieškot? Rubinšteinas išsidenėjo. Aš ieškau prakeiksmų. Ko? Jūs supratau, aš renku prakeiksmus, žodėlyčius. Anksčiau aš girdėjau, kaip jūs šnekate ir susigavau pasiklausyti, užsirašyti. Hanai Merkai, akmuo nuo širdies nuslinko. Tai vadinasi, jūs ne iš veterinarinės inspekcijos? O aš maniau, na jei taip, tai žinot, jūs galit skradžiai žemę prasnekti ir tegu jums minkštas balkonas ant galvos. Ir Hana Merka patenkinta, kad išsisuko sausa iš šios situacijos, sušuko per visą turgų, rodydama į Rubinšteiną. Moteris, žydas prakeiksmus renka. Kas nori teikti jam prekių? Kaip mat, aplink tautosakininkas susidarė būrelis. Visos žuvų pardavėjos užsigeidė iš arti pasižiūrėti į keistuolį. Rubinšteinas mėgino paaiškinti tautosakos reikšmę, bet jos neleido jam burnos pražioti. Žuvų pardavėjos, ypač Ruška ir Cirla, pravardę Lošė, juoku ir triukšmu nustelbė jo žodžius. O tokios nesėkmės Rubinšteinas paskubiausiai paliko turimą. Hanai Merkai suspaudė širdį. Pirma, ji buvo visai nepastebėjusi, kad jis velka koją. Ji apgailestavo, kad kalta dėl to susibėgimo. Gal jau toks darbas, priekaištavo pati savo. Rubinšteinas nurijo iš didumą ir vėl nuėjo pas žuvų pardavėjos laimės bandyti. Ir ne pas visas, o pas vieną, pas Haną Merką. Atrodytų, kad ant jos turėtų labiausiai pykti, bet kad ir kiek bandė nusipėgti.
nusiteikti prieš ją, niekaip nepavyko. Jos raudonis krosteliai, spindyčios, auksu žvilgančios akis, uždegė jam kraują. Jau keletą naktų savo siaurame kulte jis prisimena, kad jis ne vien tautos akininkas, bet ir šioks toks vyras. Metų metus Rubinšteinas buvo įnikęs rinkti tautos išmintį. Jis tiesiog buvo prisisukęs priežodžių, prakeiksmų, religinių draudimų, pasakėčių. Nuo ryto iki vėlyvo vakaro toks užsiemęs buvo savo rinkiniais, jis buvo tikras, kad yra apsaugotas nuo visų pagundų. Ir štai pasirodo kažkokia chamimega ir viena šypsena išveda jį iš kelių. Tautosakininkas stengiasi iš visų jėgų paslėpti savo jausmus ir ateiti į tokius auksiais moksliškais tikslais. Bet jam nesisekė. Chamimega sukosi jo galvoje ir trukdė mąstyti apie ką kitą. O, ponulis, prakeiks nu atvyko! Na, sudaužykim vartelius ir spirginkim blūsus kirvelius. Toks svečias, nebuvelis, pasitiko į Haną Merką. Žubinšteino užlėjo šilumą. Jis užuodė tautos apos kvapą. Jis atsisegė lietpultį, išsitraukė užrašų knygutę ir ėmė vikliai užrašinėti. Sakykit dar ką nors, paprašė Žubinšteinas Haną Merką. Jūs sakykit, o aš užrašysiu jūsų žodžius. Rašykit, kad norit. Argi mažo Vilniuje beprotį. Aš tik norėčiau žinoti, ar tai jūsų uždarbis, ar jūs tai darot iš dyko buvimo. Rubinšteinas nepatingėjo ir ėmė aiškinti Hanai Merkai taujus tautosakos tikslus. Jis kalbėjo, o Hana Merka pritariamai linkčiojo galvą. Ne viską jis suprato, bet šį tą suvokė. Dar kelio žuvų pardavėjos prisigretino prie Hanos Merkos ir ištempė ausis. Cirla Luošio vėl norėjo pradėti savo patyčias, bet šis į Haną Merką neleidė ir sušuko moteris. Jeigu jūs norit kloti žmogui prekę, tai gerai, o jei ne, tai neždikėtės. Jį norėjo dar pridurti, bet susisgėdė. Haną Merką susigėdo prieš Rubinšteiną. Tautos akininkas tą dieną daug lobių nesurinko, bet liko be galo patenkintas. Haną Merką jam pasakė, kad šeštadienio rytą jis ateitų į Trakų gatvės sodelį, būsia galima truputį pasišnekėti. Aspirantė Zelda. Sėdėjo šaliame instituto kambaryje ir rašė apie žydų valgį Sileskis. Drauge į kramtį duonos riekė plonai pateptą vašką. Tiek kramtimas, tiek rašymas jai sunkiai sekėsi. Krūminius dantis klibėjo. Su valgiu Sileskis ji taip pat negalėjo susidoroti. Vienoje knygelėje buvo aptikusi nuorodą, kad tai tešlos gumulėliai minkyti meduje svogonams. Kitoje brošiūroje buvo pasakyta, kad tai esą sausainis, apibarstytas migdolas. Nuo abejonių, kurią versiją pasirinkti, jai dar labiau maudė širdį. Ji dabar mielai užsigardžiuotų ir šiuo laikiniu valgiu. Pastaruoju metu Zeldai labai jau nesiseka. Ji buvo pirkusi Nozo gatavų rūbų krautuvėje naują apsiaustą. Ne dėl savęs. Dėl Rubinšteino. Gal jam tada šautų į galvą pasiimti ją į Gerštino choro koncertą? At kur tau? Rubinšteinas net jos pusę nežiūrėjo. Sėdi viename kambaryje, stalas prie stalo, o jis nieko. Labas rytas, viso labo. Vaikšto iš kambario į kambarį su tautosakos rinkiniais, didžiuojas lovys. Visiems patinka. Tapšnoja per petį. Daktaras Weinrachas, instituto direktorius, jį pasveikino. Susipažino su kažkokia žuvų pardavėja. Atsilikusiu elementu. Ir semia iš jos savo žinias. Kad bent būtų moksliška. Nepainėtų darbo su asmeninėmis simpatijomis. Institutą pasiekė gandai, esą juos matė draugės sėdinčius šeštadieniais pilies kalno papėdėje. Zelda atsikėlė nuo savo staliko, ėmė žingsniuoti po kambarį ir vis liežuvį tikrinti krūminį dantį. Kaip jis ten? Drauge, giliai dūsavo. Štai tau mokymosi, iškojimų, knygų graužimo rezultatai. Paprasta moteris iš gyvenimo semia daugiau malonumų, negu jis su visu savo mokytumu.
Ant rubinšteino stalo gulėjo jo užrašai. Zelda kreivai pažvelgė juos, kaip iš tai aržas dideliame baltame lape buvo pakeverzuota. Tautosakos tyrimo medžiaga užrašyta iš moters Hanos Merkos Soloduskin, žuvų pardavėjas Vilniaus žuvų turguje. Posakiai, jeigu jau esi šuo, nebūk kiaulė. Kai nevykelis pjauna gaidį, gaidys nukutina savo. Nuo meilės jį įgyja. Zelbai skaudantis dantis trukdė toliau skaityti. Tad tik viena akim žvilgtelio į rubriką prakeiksmai, kad tave neštų ir gėduotų. Minkštas balkonas tavo galvos, ant tavo žarnų skalbinius te kabina. Daugiau galą neišlaikė. Jis skaniai nusispjovė ir nuėjo prie savo staliuko ieškoti valgės, leiskės, šaltinio. Hana Merka ėmė atidinėti į turgų švalę prijuostę. Jei kartais iš kur nors nukristų Rubinšteinas, kad jai nebūtų gėda. Ji labai norėjo patikti tautos akininkui. Šeštadienio susitikimai su juo stipriai Hana Merka išklibino. Netrukus bus jau antri jos našlavimo metai. Žvejys Alkė tikrai buvo geras vyras. Bet kas iš to, jeigu jo nebėra? Visi iš žvejų cecho veržėsi prie jos, o labiausia įserkė. Bet kasgi galėjo jai patikti po Alkės? Nebent toks žmogus kaip Rubinšteinas. Visas žuvų turgus jau žinojo, kad jis mandagus, rašo knygas. Hanai Merkai apsisuko galva. Ji vaikščia ir lyg apdujusi. Jei nežiūrėtum šlubumo, tautos akininkas visai nebjaurus vyras, galvojo Hana Merka. O kur dar garbė? Tos pačios žuvų pardavėjos visai kitaip su ją kalbasi. Kad jūs žinotumėt, ponia Rubinšteinai, kad kiekvienas padras, kuris spurda, reikalingas užuovėjas. Štai imkim tokia kvailo žuvytė kaip kuoja. Prieš pradėdama leisti ikrus, jis savo uodegą šiandien pavalau kas dugną ir turi būstą. O ką jau kalbėt apie žmogų? Vedišam net pirtinę gerą. Kas jam nugarą nutrins? Va toks galvočius kaip jūs galit imti, kaip sakoma, grafienę. Štai imkim, pavyzdžiui, įsirkę keverzą. Toks nenori net burnos sutešti. Sodelyje trakų gatvėje retoka. Hana Merka sėdė išsipošusią šalia Rubinšteino amalas žiūrį jos burdį. Suolas, ant kurio jie sėdė, skendi geltonose, nukritusiose kaštono lapose. Visą kartą. Hana Merka įsisukusi į kortiko kareinukus, o tautos akininkas nei minties neturi prisitraukti kiek arčiau jos. Hana Merka spindi, pasipudraukusi, su garbanėlė baltos kaktos, iš šypsosi Rubinšteino ir laukia. Kitas juodėtos uždėtų ranką ant moters peties net paišdikautų, bet Rubinšteinas turi vienintelį rūpestį. Kaip įsiminti jos kalbą? Neužmiršti kokio žodelio, kuris galėtų būti panaudotas jo dideliame rinkinyje. Ne visada tinka žymėtis toj pat vietoje. Sustingusią koją jis ištiesė priešais save, lyg buloma tarp jos ir savęs, neperžengsi. Trys dalykai niekad nekenkia. Miegas, pirtis ir geras žuvies gabalas. Aš tai sakau, turėdama jūs galvoje. Ką mums sėdėti sodelėje ir šalti, aušinti žiaunas? Namuose turiu visko, karalis negėda pateikti. Galima arbatos susivirti, gabaliukas marinuotos lydekos taip pat atsiras. Rubinšteinas pertarėja. Ne, ačiū, iš ties nereikia stengtis, nereikia vargti dvirtam ten manęs, tikrai nereikia. Kam stengtis, ko stengtis? Taigi viskas jau parengta. Tokį gūzą priešams į kaktą, tokį apkepą aš namie jau nuo vakar dienos turiu. Eime, ponė Rubinšteinė, jūs užkasite, proto reikia ieškoti lėkštėjų. Tautos akininkas dvejoja, bet Hana Merka savo sodrešnę, kai įtikinėja jį, kad nieko nėra geresnio, kaip eiti pas ją ir ragauti gerą žuvies gamą. Jis nusileidžia dėl tautosakos ir žingsniuoja su Hana Merka pas ją į namus.
Hanna Merkel eina šalia Rubinšteino iš jo sveikojo šono. Retkarčiais jį paima jį už parankės. Rubinšteinui net akisą smulguoja, jis nežiūri į savo palidovę ir negirdi jos žodžių. Rudens liudesys lygi jį pas Hanna Merkel. Hanna Merkel pasidarė išauklėtą. Ji ėmė saugoti žodžio. Moteris turguje jos nebeatpažįsta. Neatsverti pradėjo sąžiningiau. Viskas dėl Rubinšteino. Žuvų pardavėjo rušką ją mokė. Jeigu norinti patikti tautosakininkui, turi liautis vėdinusi liežuvį. Mano švelnų žmogus, o jį Hanna Merkel kartais tokių žodžių paleidžia. Burna gali įsiplikyti. Visos žuvų pardavėjos jau žinojo, jog Rubinšteinas užžeidinėja pas Hanna Merkel. Vilniuje panašiai jau būta. Štai aktorius Bizdūnas ėmė į žmonas vištininko Lybės dukterį. Hanna Merkel ėmė dėti turgų susišukavusi, apsiavusi bateliais, o ne arkės ūlygiais batais. Visi žinojo, kad kvepia vedybomis. Viena tik cirlė luošė visų to netikėjo. Jis sakė, iš to Rubinšteino dar iššoksinti varlė. Jis nežvėjys, gitkės užygoje jis nesėdi, bet tikriausiai jis prekiaujas moterims Argentinai, ne kitaip. Bet Rubinšteinas liovėsi atvykinėjęs į turmą ir pas Hanna Merkel pasirodė dabarėčiau. Jis per tą laiką surinko pakankamai medžiagos ir vakarais ją apdoro. Hanna Merkel nesuprato, kai buvo skarmaluota, susisukusi, tai tautosakininkas kas mielą dieną prisistatydavo prie geldos. O dabar, kai jį pradėjo linkėti kiekvienam pirkėjui valgykite į sveikatą ir primesti žuvytę viršus, jis kažkodėl atšalo. Vis dėlto jį daro viską, kad patiktų tautosakininkui. Bet jo labiau jis stengiasi kalbėti kuo inteligentiškiau, jo labiau nusiminęs atrodė Rubinšteinas. Aną kartą jį visą vakarą išsėdėjo namie, nuo kiekvieno durų girkštelimo jai širdis apsaldavo, jinai jo laukė, bet jis neatėjo. Kitą dieną Rubinšteinas sutiko Hanna Merkel prie įėjimo į institutą. Žaidė į vidų jį gėdėjęs, tad stovėjo pusę dienos ir laukė jo. Rubinšteinas liko lyg stabo ištiktas. Nejaugi jis sukėlė Hannai Merkel klaidingas mintis. Pone Rubinšteinai, pradėjo jį iširdusi, jūs manote, kad Hanna Merkel tai prakeiksmų ir priežodžių maišas, kurį atriša įkiša ranką ir ištraukia iš ten knygoms rašyti? Hanna Merkel taip pat turi širdį ir parodė savo pilną kairėje krūtį. Taip nesielgiama su moterimi, kai matoma, kad jie linksta į jūs. Tačiau būtumėt iškart pasakęs, kad kvailo žuvų pardavėjas reikia dėl prakeiksmų. Tiek to, te būna jūs į sveikatą. Pirmą kartą gyvenimą Rubinšteinas taip aiškiai pajuto savo prakeikštą vienbūvišką gyvenimą. Jis norėjo jai pasakyti, kad viskas ne taip, kaip įmanoma. Bet pirma negu jis spėjo išsižioti, jį buvo dingusi už Bebulskio gatvės kampo. Prislėgė Rubinšteiną kartijo dalia, pirko jis žalią kuprinę ir nušlubavo iš Vilniaus į kitą miestą tautosakos rinkti. Aktorius Bomba, kurio tikroji pavardė buvo Gurvičius, stovėjo gimnazijos valdytojo Umpiano kambaryje kaip nuteistasis. Realinės gimnazijos valdytojas Umpianas pasikvietė Bombą paklausti jo, kokie reikalėliai su mokesčiu už sūnaus Hirškės mokslo. Umpianas paklausė iš anksto žinodamas atsakymą. Bomba jau antrąsyk taip stovėjo priešais valdytoją. Ką jis Bomba galėjo jam duoti? Nebent savo gėdą. Jam buvo gėda, kad priejo tokią padėtį, nors Bomba nebuvo didelė asmenybė teatre, bet jis turėjo pakankamai savigarbos. Nevaikščio po Vilnių susikuplinės. Tik tai čia, valdytojo kambaryje, jis stovėjo ketvirtis lėktas ir atsiprašinėjo. Suprantat, vaidinimas žlugo, teatras liko tuščias plikas. Valdytojas Pompianas užjautė teatrą dėl nesėkmės, bet nuo to jam lengviau nebuvo. Gimnazijos kasa taip pat yra tuščia. Mokytojai mėnesius negauna algos. Pamatęs, kad Pompianas sėdi susirūpinęs,
bomba, bandė įguosti. Mes ketinam statyti sulamito, žinot, Goldfaderio. Teatras atsigaus. Diana žiūrėjo bombą per savo auksinio akinių viršų ir linkčio galvą. Jis matė aktorius susirūpinusį veidą, švariai nuskustą, kad joks plaukelis netrukdytų grimui. Ir nedrįso paskelbti nutarties grąžinti sūnų iš pamokų namo. Savigarba neleido bombai prašyti valdytoje, kiek palaukti su mokesčiu už mokslą. Tad jie atsisveikino be žodžių. Pumbienas išskaidė apie rankas ir leido suprasti, kad jis sutinkas palaukti, kol suvaidinsia operą su lomite ir bomba praturtėsis. Šitaip aktorius išėjo iš gimnazijos kiemo, mokestį už sūnaus mokslą susijęs su būsimoje premjera. Nuėjo bomba į Belfijos restoraną Žydų gatvėje, dirbtinės taurelės šildyti savo svajonės. Jis buvo įsigalęs į galvą, kad Hirškė turi studijuoti mediciną. Jis bomba. Turis, kol dar gyvas, pamatyti žaldarinę iškabėlę, kur būtų užrašyta. Gydytojas Cvigurvičius. Gerklė, nosis, ausys, priėmimo valandos. Taip apytikliai bomba įsivaizdavo iškabėlę. Jis net buvo suradęs jai duris prie paradinio įėjimo Populiankos gatvėje, kur gyveno bankininkas Bunimovičius. Šiandien tame name įsikūrusi yra kultūros ministerija. Eidamas į užeigą bombą dar kartą apgailėjo kartu į žydų aktoriaus likimą. Štai jis. Jau 20 metų teatre. Ir ko pasiekė? Ničinėjau. Atpišose jis spausdina mažomis raidėmis. Kiekvienas elgėsi su juo įžiūrėjai. Nes scenos darbininkas Mentke. Jis dar kartais privalo padėti statyti kokią dekoraciją. Žmona buvusi choristė. Jam taip pat turi ką pasakyti. Kai buvo jauni, manė teatras. Oho. O dabar? Kai įkūnėjo, tapo kaip palikus kaip pastačius, bet teko balsu atėjo į protą. Dabar jį keiksnoja. Sudega teatras visą sceną ir su visom lemputėm. Bomba klampuoja per purvinę sniegą, kuris toks pasidarė nuo ankstaus pavasariško atlydžio. Šiandien bei ten jis užsispyrė ir nenorėjo išsižadėti baltumą. Tad menki roželiai, kaip sunkios žiemos prisiminimas netitirpę, laikėsi prie pat namų abiejose gatvės pusėse. Bomba įsisupo į lengvą apsiaustą ir sunkiai kėlė kojas, apautas senais kaliošais. O dabar dar yra plikusius tirštas sniego košė. Ir ant širties buvo sunku. Štai jis eina Vokiečių gatve. O kas atkreipė į dėmesį? Prieš kitus aktorius Zigmundą Turkovą arba Abraomą Marevskį. Juk keliamas kepurės didžiausiame šaltyje. O jo bombos net tikrojo vardo Vilnius nežino. Juk javo pravardę bombą. Šitai priliko nuo to laiko, kai jis viename spektaklyje turėjo sušukti. Štai, ateina jis, sužadėtinis, bomba! Vilniui daug nereikėjo. Jog narių jame niekada nestrigo, vieną sakinę pakako, kad gimtų bomba! Iš ketinimo išlengti taurelį pasverkę nieko neišėjo. Geršteino iš Malkų sandėlio nuolatinio mecenato nebuvo restorane. Ir bomba pasitenkino apie staliukus priemenėje, kur sėdėjo žmonės ne iš menininkų cecho, o vežikai sendaičių pardavėjai ir šiaip dikatonėje, apie kurios niekas nežino, iš ko jie prasimaitino. Štai šitie sėdėjo prie staliukų ir lošia kortomis. Į bombą jie niekių nepakėlė, tik tai Zerglas, kuris turėjo panaudotų maišų sandėlį, jį pasveikino pusę gurmas. A, bomba, gal norėtum partėlės mes? Bomba vienu noru būtų palošęs. Bet jis neturėjo atliekamą krašą, išsisuko turys eiti į teatrą. Prisėsti prie kortų stalelį Zerglas pasiūlė bombui vien iš savo silpnybės teatrui. Ne tiek teatrui, tiek aktoriai Franį Vinter, kuri aukštai kėlė kojas šokdama pagal dainelės melodiją. Bomba visada jam padėdavo po spektaklio pasiekti Franės Vinter persirengimo kambarėlį. Franė Vinter mėgdavo garbintojus. O dar labiau, kai šie kaip Zerglas atsineždavo saldainių dėžutę arba kokią plytelį šokoladą. Pagaliau.
pakeliui į teatro bombą, vėl prisiminė savo svajonę. Vyriškės dalia būsinti geresnė. Jam nereikės atdėvėti dėl spektaklio. Gal žlugs. Jis buvo atiduotas į realinę gimnaziją ir turi tokių geresnių draugų, nedriskių, kurie prisiriša prie teatro, nes nenori rytais keltis į darbą. Vyriškė baigs ir gimnaziją ir toliau studijuosios mediciną. O jis bomba. Tada būsės daktaro Burvičiaus tėvas. Truputėlis pagarbos ir jam priimsė. Dar akimirką ir iš bombos svajonės būtų nieko nereikia. Hirškė suodė teatro kvapą. Jis buvo bebandęs pajusti saldų stovėjimo ant scenos lentų drebulį. Hirškė laimingas parėjo namo ir papasakojo, kad mokytas Giligičius numatęs pastatyti su mokiniais Šekspyro pjesę Šeilokas. Jis, Hirškė, ten turėsės didelį vaidmenį. Mokytas visada parengdavo vaidinimą su kiekviena laida. Bomba tai išgirdo ir nutirpo. Tik to betrūksta, kad Hirškė paragautų teatro. Gali atsitikti, kad po to jam patiktų tapti aktoriumi ir suktis tarp popierinių medžių ir fanierinių rūmų. Bombo žmonos, būsas paristas, liežuvėlis buvo kaip nemunėlis. Ji užpuolė sūnų šlikščiai žodžiais. Bombo vos jam ramino. Jis ėmė įtikinėti Hirškę. Šekspyras ne vaikinas, jį reikia mokėti suvaidinti. Mokytojas Giligičius ne režisierius, reikalas ne jo ir ne tavo nosi. Visa klasė tave išjuoks, visi pirštais užbadys. Hirškė prieštaravo, aš ten vaidinsiu vos ne pagrindinį vaidmenį, aš būsiu Pasanijo. Hirškės motina žinojo tik tokias pjesės kaip Malkelė kareivis, našlys su dviem žmonom. Taigi tai išgirdus jėmė klykti. Pasanijo? Pasanijo? Ką jis daro? Jis dainuoja šoką? Bomba jame aiškinti žmonai. Aš žinau šitą pjesę, Pasanijo nei šoka, nei dainuoja. Jis ten musikuoja kalaviju. Čia jau jinai atitrūko tarsi nuo brandinės. Tegu jis musikuoja mirtimi, aš nueisiu pas mokytoją Giligičių ir suvaidinsiu jam sceną. Žmonės atiduoda laiką mokyti, daryti iš jo žmogų, o ne aktorių. Bomba dar norėjo pridurti žodelyti, bet Hirškė išėjo iš namų piktas. Anas norėjo parodyti gimnazijai, kaip jis tęsė tėčio aktoriaus liniją. Aktorius, kuris gėdas nedaro. Hirškė buvo tikras, tevai didžiuosis jo. Nori žengti iki jų keliu, o išėjo atvirkščiai. Bomba norėjo pasikalbėti su mokytoju Giligičiu, kad šis atimtų iš Hirškės vaidmenį. Tad abu sėdėjo mokytojų kambaryje, ir bomba aiškino auklėtojų savo nuogąstavimus. Nu, jūs suprantate, mes su žmona tai apsiplikėm. Mes metų metus sukomės aplink sceną ir didelės laimės nepatyrėme. Hirškė paragaus teatro skonio, nustos mokytis ir pasuk šunkeliais. Teatras, kad žinotume, įtraukė, kaip sukūrys. Mokytojas Giligičius prieštaravo. O jeigu jis išties turi talentą, antra vertus, gal... Argi bloga būti aktoriumi? Nu, gal ir nebloga. Nu, bet yra geresnių profesijų, ar aš Hirškiai turiu kitokių planų. O kokių planų, jeigu galima žinot? Bomba akimirką patylėjo ir paskui negarsiai atskleidė savo svajonę. Jis bus gydytojas. Gydytojas? Irgi neblogai. Aš atimsiu iš jūsų sūnaus vaidmenį ir jis nebebus aktoriu. Bomba patenkintas išėjo namo. Jis žinojo, Hirškės jau vartaus. Kad nebebus aktoriam, bet svajonė buvo svarbesnė. Liaudės teatre statė Suomiką. Bomba ten vaidino Cingetangą. Jo veidas buvo išteptas juodų grimu ir blizgėjo kaip karininko auliniai batai. Jei būtų reikėjo išsitepti visą kūną juodų grimu, bomba ir tai būtų padaręs, kad tik Sulamita patiktų publikai. Ir jis turėtų ką užmokėti už mokslo gimnazijų. Tai jis beginėjo basas po sceną, vartėsi per galvą, o už virgutės paskui save tampė medinę kalbą. Bet publika nevertino jo pokštų, nesuprato pačių džiaugtis, spektaklis žlugo. Vilnius jo nepriėmė. Velkės restorane šaipėsi iš bombos ir jo medinės katės. Bomba vėl liko pagrašė. Jis ilgai klaidžiojo siauromis gatvytėmis, dar labiau suminė purviną sniegą gulėjusi ant kelią į Velkės restoraną, kol pagaliau ten užėjo su gatvės sprendimu. Žengėsi užygą,
Tuoj pat priejo prie kortų stalelio, kur sėdėjo Zedlas ir jam pašnibždėjo, jog turis į reikalą. Zedlas atsakė toliau, jis tik baigsas partiją ir bus pasirengęs išklausyti. Abudu, Zedlas ir Bomba stovėjo tolimame restorano kampelėje ir aktorius nežinojo, kaip pradėti šneką. Iš pradžių Zedlas manė, kad Bomba nori jam kai ką pasakyti apie Franę Winter. Paskutinį kartą jis bandė ją apkabinti ir ji nebuvo itin laiminga nuo tų glamonių. Jau labiau, kad ir Zedlas buvo menkas gražuolis, kreivanosis, porą retų įtkatino ūsų. Gal jam nepasiuntė Bombą pasakyti, jog vizitai užkulisi baigėsi? Kai Zedlas jau buvo nusprendęs užbėgti už akių ir pasakyti Bombai, kad jei ne, tai ne, galima gyventi ir be šito, Bomba išdėstė savo reikalą. Zedlai, aš norėčiau, kad jūs mane priimtume dirbti į savo sandėlį. Zedlas nesuprato. Į mano sandėlį? Ar sveiko protosi? Bomba nuleido galvą. Savigarba jam dabar buvo nemokys. Jūs jau žinot, sulamito žlugo, aš tai labai reikalingas. Zedlas atsiduso. Teks atsisveikinti su pora zlotų. Jis ėmė traukti piniginę, kurį ilsėjusi už pagrindinėje kišenėje. Čia Bomba vėl atgavo savigarbą. Jis griebė Zedlą už rankos. Ne, apsaugo griebę. Aš nenoriu iš jūsų. Bomba, juk mes savi žmonės. Tai bus paskola. Ne, Zedlai, aš noriu dirbti jūsų sandėlyje, kol ateis naujas sezonas. Ką pasakysite, aš viską atliksiu. Zedlas prikando lūpą. Jis niekaip negalėjo įsivaizduoti Bombas besikrapštančio prie maišų. Kad žinotumėte, ten sunkus darbas. Kojams. Tai tau netrypčiamas po scenas. Aha, jūs manot, kad vaidinti Cintę Tangą lengviau? Aš iš kailių neliausiu, o publika liko abejinga. Tai irgi tiesa, bet iki maišų dar toliau. Nieko, aš dirbsiu. Jūs padarykit man tik vieną malonę. Duokit man iš anksto mėnesio atlyginimą. Zedlas ištraukė piniginę ir dviem pirštais užnarino banknotus. Bomba paėmė pinigus ir paklausė. Kada man ateiti darbą? Nedega, pasakysiu tau kada. Sakyk man, Bomba, kam tau taip skubiai reikia pinigų? Duonai nedaugia. Bomba išsitempė į kareivių sargyboje. Man pinigų reikia sumokėti už mokslą gimnazijoje, už mano vaikiną, už Hirškį. Mokestis už mokslą? Tai, tai visai gražus dalykas. Deramas dalykas, tegu mokosi, bus žmogus. Nedirb kaip manęs fetišą. Rengdarys, kuris žino tik esti, mėgoti ir įtraukti pinigų iš tėvų. Čia Bomba neišturėjo ir išdėstė savo svajonę. Aš noriu, kad jis daktarų mokytųsi. Maišų pardavės taip susižalėjo Bomba svajonę, kad net retyjo ūsį pradėjo virpėti. Daktaras. Tai juk, kaip sakoma, Zedlas nerado tinkamo žodžio savo susižalėjimu išreikšti ir vėl grįžo prie kortų staliuko. Bomba nuskubėjo pas kampianą ir realinę gimnaziją. Zedlas sutiko Franę Winter Belgijos restorane ir prikrito prie jos, lyg ši būtų atėjusi iš ano pasaulio. Teatras neveikė jau kokį mėnesį ir jis labai ilgėjosi Franės. Tad pakvietė ją suvalgyti keptuvę bulvinių sklindžių, nors jau buvo toli nuo Hanukos ir arčiau prie Peisacho. Sklindžiai Belgijos restorane buvo valgomi ištisus metus, nes tai buvo pigus valgys. Franė Winter rijo sklindžius ir labai įsijautė į Zedlo žodžius. Šįsik jis nelaidė vulgarių komplimentų, o pasako apie Bombos vargą ir svajonę sūnų išmokti daktarą. Zedlas norėjo pasirodyti vaidinti mecenatą, tad pasigyrė padės Bombai atlyginimu už menamą mėnesio darbą jo maišų sandėlyje. Franė Winter, kuriai teatro garbė buvo aukščiau už viską, užsikrėsi. Ką reiškia? Aktorius prie maišų? Paliko jį nesuvalgytus sklandžius ir nuėjo gilin į restoraną, jo galinę dalį, kur paprastai rinkdavosi aktoriai, rašytojai ir šiaip šio cecho gerbėjai. Būtent čia ir kilo sumanymas surengti Bombą jubiliejų ir visas pajamas atiduoti jam. Kai Franė Winter papasakojo būrių aktorių, kam Bombai reikia pinigų, šie stipriai įsijautė. Kuznecovas, kuris visose spektakliuose visada vaidindavo bankininką, išlindo su pasiūlymu, jog pirma, negu sėda prie stalo pasitarti, neprašau būtų paimti po degtinės švarkelį. Aktorių kompanija išdėstė Belgijai planą ir anam jis labai patiko. Jis atsinešė butelį su taure. Posėdis apie Bombos jubiliejų įgavo eigą su pasiūlymais ir rezoliucijomis. Franė Winter turėjo svorį trupėje. Jį užkamšydavo visas kelias.
reikėdavo dainuoti, dainuodavo, jį šokti, šokdavo, suvaidinti moterį suviliotai, taip pat gebėjo dėl savo gražios išvaizdos. Kai jį pirmoji tarė žodį, jog reikia padėti bombai, kiti pritarė be kalbų. Bombai nieko nepasakė. Tai turėjo būti nelaukta draugų aktorių dovana. Šitai patarė Franą Ginter. Tad bomba savo akim nepatikėjo, kai jis po kelių savaičių išėjo į gatvę ir pamatė kabančią afišą, kur po pranešimu, kur ir kada, ir jie tom raidėm buvo skelbama. Iškilmingas jubiliejinis spektaklis rumuniškos vedybos skiriamas aktoriui Bombai, dalyvaujant visiems Vilniaus aktoriams. Bomba užėjo į Velfkės restoraną labai susijaudinęs. Visi kortininkai atsistojo ir sukėlė jam ovaciją. Aktoriai jį apglėbė. Franę Winter du kart pabučiavo į abu švarinius kostus kruostus. Ne vienu žodžiu neįsidavė, kad žino jo svajonę. Ji pati buvo svajonių išbandyta. Kadaise sukosi jos mintise gydytojas, bet iš to nieko neišėjo. Rumuniškos vaidybos buvo pasirinktos todėl, kad visi Vilniaus aktoriai šiame spektaklyje buvo susivaidinę. Dabišius Kadišas, primadona Nehama, komikas Hasas, taip pat kiti operą mokėjo atmintinai. Kuznecovas truputį abejojo, žmonės pirks bilietus, nes rumuniškos vaidybos jau buvo gerokai apstrymusios. Šlageris nepasmodė ir nebeskambėjo Vilniuje taip šviežiai, bet Franę Winter nepasitikėjo tasa. Ji pasamdė Zerblą, kad šis pardavinėtų bilietų savo klientams draugės maišais. Net iki vištininkų malkų turguje prieita. Visos parduotuvės vokiečių gatvėje pirko bilietų bombos jubiliejų. Iki jubiliejaus vakaro bilietai buvo išparduoti. Liaudės teatras buvo pilnutėlis. Visas Vilnius atėjo pas bombą, nors jis nepriklausė teatro šeimoms. Nepasitenkino vien bilietą pirkimu, o atėjo iš tikrųjų jo pagerbti. Vilnius buvo toks miestas. Jis nedarė gėdos saviems menininkams, kad ir bombos lygio. Zerblas atidavė visus pinigus bombai, kaip Franę Winter nurodė. Bomba norėjo gražinti Zerblą atlyginimą už netvirtą mėnesį jo sandėlį, bet prekybininkas neėmė, stumė pinigus atgal. Tai mano dalis prie mokesčių už mokslą. Vėl bomba stovėjo prieš įsvaldytą kurpijaną. Pirma negana suspėjo paklausti, kokie vėjai atkutė aktorių pas jį, nes šis kol kas nėra skolingas mokesčių už mokslą, bomba paskelbė. Aš atėjau sumokėti mokestį už mokslą iki gimnazijos baigimo. Kurpijanas atsistojo nuo rašomojo stalo pirmą kartą per savo praktiką. Jis stovėjo prieš įsitėvą, kuris atnešė tokį mokestį už mokslą. Jūs tikrai sakote, iki mokymas pabaigos. Taigi, būtent šitai. Rūpestis nukris nuo galvos ir bomba išsitraukė savo turtą, jubiliejaus pajamas. Kai atidavė valdytojui apskaičiuotą sumą, bombos rankoje dar liko keli banknotai. Bomba svajonė išsipildė. Jo sūnus Vyriškė tapo gydytoju. Tiesa, ne Vilniuje, bet Michališkių miestelėje. Žalvarinė iškabėlė, kai bomba fantazavo, ten nekabėjo, bet gydytoje visi pažinojo ir gėlė. Džiaugsmas dėjo neilgai truko. Jo vokiečiai ir nuvedė gydytojas su visais jo pacientais prie duobės. Bombos ten nebuvo. Jį draugė su visais Vilniaus aktoriais. Vokiečiai nužudė paneliuose prie Vilniaus. Maišų sandėlis liko. Taip pat viena teatro pastato siena. Kaip žymėja stovi toje vietoje, kur bomba uždirbo mokestį už savo sūnaus būsimo gydytojo mokslą. Bomba savo pasiekė. Jo svajonė. Tiesa trumpam. Bet tapo tik. Ačiū Jums, kad atėjote.